Pirmiausia, norim pasveikinti varžovų komandą, kadangi jinai šiandien tikrai žaidė labai gerai ir nugalėjo pelnytai. Šiauliai buvo labai užsivedę, treneris Reika tą padaryti moka labai gerai ir jie padiktavo visą ritmą ir visą žaidimo eigą. Gavo daug emocijų, nes užaidė labai gerai pradžią. Na, mes, aišku, turėjom labai didelių problemų, visų pirmiausia, po savo krepšių leidom varžovams nusiimti 15 atkovotų kamuolių. 16 klaidų ir tokių, sakyčiau, lygioj vietoje irgi yra kaip žaidžiant su Eurolygos komanda, gal tai būtų ir normalu, bet šiandieną tai yra per daug. Na, paskui, aišku, prasidėjo šiek tiek nervuotumas ir išsimušėm iš savo ritmo, bandėm sugauti, vyjomės ir vyrai kovojo, negaliu sakyti, tačiau tikrai Šiauliai šiandieną turėjo puikias rungtynes, reikia juos dar kartą pagirti, pasveikinti, na ir žiūrėkime į priekį, laukiam kitų rungtynių. Taip. Be abejo, agresyvumo, prarasdavom fokusą kažkur, tai pamesdavom savo žaidėją, į skaudžiausią, kada, reiškia, kamuolį nusiimdavo antrosios linijos žaidėjai. Ir jūs labai teisingai pastebėjote, jeigu mes šitoj grafai, reiškia, statistinio protokolo pirmavom praeitose rungtynėse, tai galbūt ir buvo viena iš priežasčių pergalių, o šiandieną mes, kadangi atidavėm čia persvarą ir mes... Jie gerai pataikė, o dar nusimdavo kamuolius ir turėdavo antrą šansą, taip kad tai yra, kaip sakoma, peilis. Kada žaidėjas dirba 24 sekundės ir paskui turi iš eilės eiti nepulti, o vėl gintis, tai visų pirmiausia labai muša ir per pasitikėjimą, ir per vieną žodžiu. Taip, jūs visiškai teisus ir čia vienas iš pagrindinių mūsų pralaimėjimo buvo priežasčių. Toks šaulio pasirodymas galingas netapo nemalonus. Na, siurprizų nepavadinčiau, šaunuolis, šis krepšininkas yra tikrai gabus ir talentingas ir kažkokio tai siurprizo ne, bet apmaudu, kad mes nesugebėjom su juo susitvarkyti. Gal buvo per didelis dėmesys Zaisloftui ir dėl to galbūt žaidėjai kažkur prarasdavo fokusą. Mes labai daug šiandien praradom tokių, kaip sakyti, ne gynybos taktikoje, bet tokių grinai individualiuose veiksmuose, kur mes pražiopsim, pavyzdžiui. Nu. Play-off'e tai yra neatleistina. Ar galima sakyti, kad serija gal bus dažnoji? Žinoma, taip. Čia nieks nesitikėjo lengvų rungtynių, nieks nesitikėjo lengvos serijos ir mes gerbėm labai savo varžovą. Žaidžia puikų sezoną, ypatingai antroji pusė ir mes esam pasirengę kovoti. O Šiauliai be nusiteikimo, didesnio agresyvumo, tai, kad kažką pakeitė žaidime, na, jie, reiškia, pirmiausiai iššifravo mūsų kelis derinius, mes nustojom juos, reiškia, naudoti, o daugiau jie turbūt dadėjo to, ko jiems trūko pirmuose rungtynėse, mes to tikėjomės, apie tai kalbėjom, tam ruošėmės, bet, kaip sakoma, ne visada pavyksta įgyvendinti tai, ko norima. Ačiū Jums ir iki pasimatymo. Man smagu girdėti, aš galiu perėti apie varžybas, komentuoti. Man labai smagu, kaip klausė, kokia čia, nu kas pasikeitė nuo pirmų varžybų. Pasikeitė, kad tokios arenos aš nebuvau matęs. Vienas buvo įspūdis toks labai šiltas, malonus, kada su Žalgiriu žaidėm, kai buvo pilna salė ir ten sakė, poro šimtų trūko iki pilnumo. Tai šiandieną, kad jinai tokia geltona buvo. Geltona. Saulės miestas, saulės spalva, šiluma, tokia geltona. Nu, daug tokio, kad juodos kėdės reikėtų geltonai dar dažyti. Daugiau. Tai nesvarbu, bet tokios aplinkos aš nemačiau. Ten žiūrim NBA, ten baltos, raudonos tribūnos būna. Įprašau, Šiauliai, ne NBA, bet gali būti geltonos komandos spalvos. Aš nežinau, kokį įspūdį padarė žaidėjim, bet čia kaip diena ir naktis. Klaidų buvo daug tokių broko žaidybinio, bet tas toks nusiteikimas, kaip jie kovėsi, jeigu nesužaidė 10 minučių ir prašo pakeitimo, tai reiškia netinginiauja. Kaip žaidėm Panevėžį, tai kažkokia pasyviai čia bėga, čia kažkur rankom parodė, rodom tą video, paskui sakom, man paaiškinkit, kokią čia gynybą jūs taikėt, kas čia per dabar, ar taip mes vadinom, ar taip mes ruošiamės daryti. Tai šiandieną nedaug tą reikėjo daryti, tokių buvo klaidų, kur ten nemokom susipasuoti, dar kažkas
leidom ten iš greito dar užbėgti po kelis kartus. Tai bus, aišku, visą laiką. Aš dar toks priekabus esu, aš visą laiką surasiu, kad ir tokių nebus klaidų. Bet jų nusiteikimas tikrai buvo didelis ten. Drūtis nesumetė daug taškų, bet jis ir dirbo, ir išeidavo, ir toli, ir gintis kaip šiuolaikinis krepšinis. Ar jisai ten 20 ar 20, jis turi mokėtis gintis vienas prieš vieną, prieš mažesnį. Mokom ir tikrai buvo neblogai ten mažesnį gina. Na, ir, sakysim, Urbučio gimtadienės, tai aš jam sakiau, juokais ar rimtai, sakiau, tau bus bloga diena, gali net nesistengti, labai vis tiek bus bloga. O šitam Šaulys, sakau, galų gale kada nors pateisinsi savo tą pavardę. Mūsų simbolis yra tas berniukas ištempęs strėlę, o tavo pavardė tokia. Tai šaudė, aš ėdėt kavėlį Šaulys. Tai sakau, tai pateisino savo pavardę. Tai aš labai džiaugiuosi, jis labai darbštus toksai žmogus, visi pas mus neblogi žmonės, gal per daug švelnus, negaliu aš niekaip priprašyti, kad bauda laiku padarytų tokio protingą pastumti žmogų. Tai, bet tikrai atsidavė ir jis toksai daug agresyvesnis buvo, kaip aš ir noriu. Aš matau per treniruotes, kaip jis pataiko ir visą laiką jam reikia kažkokį taip flauterį mesti, kažko užkabinti. Sakau, tu nesilygink prie Sabeckio ten, jisai meta tos aliejupus ir tegu jis daro, tu dary kitą darbą. Tu mes taškus. Paklauso žmogus, tai puiku. Tai pasirodo, kad komandoje gali būti ir kitų taškų pelnyti. Tai ne tik Baurinas ar dar kas, nors Nikas ten taip toliau. Treneri, dėl Šaulio leidote į startą penkitą, lyginant su pirmosiam rungtynėm, jo ten nebuvo. Ar norėjote tiesiog užvesti žaidėją, ar tai buvo susijęs su kažkokiais uždavinys? Na, kadangi čia yra serija, aš negaliu sakyti, kokie ten mūsų buvo tikslai. Kaip, ką ten sustabdyti, ką... Ką pagerinti, ką pabloginti, ar kažkokį tai rezervo netikėtumą turėti. Taip, kad aš nenoriu tos detalės plėstis, bet aš džiaugiuosi, kad įvyko taip, kaip įvyko. Smarkiai pagerina kovo dėl atšovus kamuolių lyginant su pirmuoju maču. Ar čia ta energija, galim kalbėti apie tą energiją, kurią žaidėjai? Be abejo, kamuoliai patys nenukrenta į rankas, reikia dėl jų kautis. Bet kokio ten, ir buvo mažesni, ir ten taikėm tokį gynybą pasikeisti. Ir tas pats Krisas, ir tas Šaulys, žiūriu, kyla ten prie lanko, ima kamuolį, ne vien tik didelį. Tai vienas dalykas nusiteikimas, galų gale, kitas, kad mes grįžom į savo vietą. Kuri komanda buvo pirmoje vietoje pagal atkovotus kamuolius? Šiauliai, tai kaip dabar mes čia sužaidėm su Panevėžiu, prieš tai dar šito, žiūrim, nelaimė mes kamuolių, kas čia yra, vyrai, negerai. Tai sugrįžom į savo vietą. Ką be agresijos žaidime pakeitėt, Būdautas pagyrė jūs, kad iššifravo daug jų nedidų, jiems neleidė atlikti tą gynybos čia ir nenaudojai. Ką dar pasikeitė palyginti su pirmu? Aš dar kartą kartoju čia, ne dėl to, ko nenorėdamas atsakyti, bet dėl to, kad čia yra tokie kaip taktiniai žaidimai. Reikia pagirti, jie labai gerai žaidė, tai dabar užmiksim, dabar vėl taip pat žaisim. Čia yra serija ir kiekvienos varžybos turi būti, nu, tokios ar kažkokį turėti tokį netikėtumą, taip kad ir mes kažką tai bandėm padaryti. Ir dar kartą pasikartoju, kad gerai kas gerai gavosi, bet taip visas detalės aš nenoriu pasakoti, kodėl taip darėm dar kažkas. O treneris jis taktiškas žmogus ir jis taip pagyrė gerai čia kovės, tai pas kaip mes paskutinės reguliaraus, kai žaidėm. Didelė persvara, oi čia labai pajėgi komanda, dar kažkas, aš žinau. Tas pajėgumas koks yra ir iš ko jisai susidedavo, iš tų pastangų, iš to jodo darbo, tai ir gaunasi tas. O ir kai Rolijai Lundinovičiai kartu yra išėjęs kartu penkėtė, vienas be keitimo žaidė beveik visą kėlinį, 9 minutės. Ar jums lengviau žaisti, kai jie kartu yra aikštė, kartu būdo, ar vis dėlto sunkiau? O jeigu pasakysiu, tai jie dabar ką sureaguos? Tikrai, treneri, pasakykite, ar po tokių rungtynių ramiau? Man geriau, kad jie abu kartu žaidžia. Kodėl nespėjo? Pasakysiu, kada nors vėliau. Bet jau panašiai pats. Panašiai. Tai va. Dar žurnalistas. Ar ramiau po tokių rungtynių serijai sugrįžti Panevėžį, nes vis tiek, norint laimėti ketvirtfinalį, reikia bent kartą Panevėžį. Be abejo, tai dabar sakiau, čia nereikia nei džiaugtis, nei liūdėti. Dabar yra 0-0. Tai galbūt bus ten ar 2-2, bus vis tiek paskutinės rungtynės reikės laimėti. Taip, kad čia
nereikia kažko tai pasidžiaugti. Esmė tokia, džiaugiuosi tik tiek, kad rezultatas yra lygus. Būtų 0-2, tai tada čia va, paskutinės lemiamas nuvažiuosi sužaisti. Ne taip reikia, reikia žaisti. Kiekvienas yra lemiamas, bet dabar rezultatas 0-0, tai čia yra. Dėl to galime pasidžiaugti, bet ir tiek. Pirmosiuose rungtynėse apžiūrėjau statistiką šiandien po 2 kėlinių, kad Lietkabelis žymiai daugiau taškų greitose atakose, kokias priežastys. Galiu pripažinti, aš esu toks žmogus, aš nebijau pasakyti ant savęs, kad aš esu žioplas, ar kaip čia pasakyti. Mes galvojame, arba visi kalba, Šiauliai yra jauna komanda, Šiauliai bėgs greitą žaidimą, o bėgo Panevėžys. Todėl, kad jie nebėga ten visi, bet vienas, du užtenka, nubėga. Jasaitis porą kartų nubėgo, 4 taškai. Nubėga Tarolis taškai ten, nubėga Aukštikalnis taškai. Nebereikia bėgti visiems, kad ateina žingsnio. Beveik, tai mes šiek tiek neįvertinom. Bet turai pripažįstu, neįvertinom, kad jie ten nebėgs. Mes bėgsim dar kažkas. Ir paskui gaunas toks netikėtumas. Kažkas paskutinis nepasaugo ir įlai išlenda iš maišo. Taip čia šiek tiek kreipiam dėmesį. Yra geri asistentai, skautai, kurie žiūri, iš kur mes praleidom taškus ir kažkokias tai išvadas darėm. Tai smagu. Ačiū. Ačiū jums.